Labas rytas, mėly prekiautojai, su jumis Gintautas Ruškevičius, Teletreiteras vadovas ir šiandieną kalbame apie vasario antros dienos naujienas ir įvykius. Na, šiandien yra penktadienis ir šiandieną, kaip daugelis žinote, yra Amerikos bedarbystė. 15.30 šį svarbiausią naujieną, na, o iki to mes turėsime keletą mažesnės svarbos naujienų, tai 11.30 šiais. Pimei Construction jungtiniai karalystiai, kas yra būtent infrastruktūros, galima sakyti, verslo pasitikėjimo indeksas, kuris susijęs daugiau su statybos sektorium, ir jisai planuojamas, kad išeis šiek tiek prastesnis negu kad buvo prieš tai. Na, o dar bus 12 valandą gamintojų kainų indeksas eurozonoje, kuris planuojama, kad šiek tiek irgi susitrauks. Be jokios abejonės, tos naujienos neturėtų daryti didelių pokyčių valiutų kainoms. Vis tik tai investuotojai labiausiai lauks 15.30, kai bus paskelbta bedarbystė. Su šia bedarbystė išeina ir vidutinio darbo užmokesčio augimo tempai, kurie bent jau planuojama, kad turėtų ūgtelti šiek tiek nežymiai, nuo 2,5% iki 2,6%. Tiesa, bedarbystė planuojama, kad galėtų būti 180 tūkstančių sukurta naujų darbo vietų ir bedarbystė išliks tam pačiam 4,1% lygmenį. Jeigu žiūrėsime bendrai skaičius, turbūt svarbiausia yra du skaičiai, tai kiek sukurta naujų darbo vietų ir kaip pakilo ar nepakilo vidutinis darbo užmokestis. Reiktų čia pažymėti, kad jeigu darbo užmokestis bent jau nesumažės mažiau negu 2,5%, aš sakyčiau, tai būtų visai neblogai Jungtinėms Amerikos valstijoms. O darbo vietų, jų galėtų būti galbūt sukurta net ir daugiau, tai yra net 200 tūkstančių, tačiau ar tai bus, mes pamatysim. Iš karto paminėsiu, kad tas ADP, kur skaičiuojamas privataus sektoriaus darbo rinkos pokytis, kiekvienai sukurto darbo vietų, buvo šiek tiek prastesnis trečiadienį, ir tai galbūt nuoroda, kad galėtų būti ir čia tie skaičiai šiek tiek prastesni. Bet koks skaičius, manyčiau, mažesnis negu 180, jau gali sukelti savotišką nepasitikėjimą JAV dolerio, kuris buvo jaučiamas ir vakar. Jeigu atkreipsi dėmesį, tas trendukas į viršų, H4 grafike, jisai tęsiasi, vis tik tai ta kaina nebuvo, palaikymo linija nebuvo pramušta, nors ir matome buvo bandymas, vakar kai dariau apžvalgą atrodė, kad galbūt jau pramuš, gana gražiai nuo jos atšoko ir kaip matome kaina vis tik ūktelė į viršų, dar apie 1000 punktų ir mes vėl esame prie aukštumų, kurios buvo gruodžio pabaigoje. Gruodžio 25, reiktų sakyti, kad atsiprašau, sausio 25 buvo tas, galima sakyti, pikas. Reiktų pažymėti, kad 1,2,5 yra stiprus pasipriešinimas ir ta zona, kad pramušti, turėtų šiandien išėti klaikį prastos Jungtinių Amerikos valstijų naujienos. Kitu atveju greičiausiai seks pelnų fiksavimas ir mes pamatysime kritimą, vėl galbūt netgi grįžimą prie 1,2,3,50 arba gal net ir 1,2,2,50. Aš manyčiau, toj zonoje turėtų būti be galo daug norinčių nusipirkti pigesnio euro ir tikrai pirkėjai ten turėtų netrūkti, todėl net jeigu ir pakris 1,5 tūkstančio punktų euras doleris, aš manyčiau, pirkėjai mes labai greit rasime ir kaina tose žemumose ilgai neužsilaikyti. Todėl, kas turite pardavimo pozicijas, galite apie tai susimastyti. USD JPY atkyvo santykinai nestipriai, kaina kyvo ir šiandieną, ir aišku, vėlgi pasikartosiu, gera bedarbystė lemtų, kad kaina pagrįš labai nesunkiai prie 110-20, o prasta turbūt grįžtų vėl prie savotiškų žemumų. Svaras turbūt mažiausiai buvo veikiamas ir nepaisant netgi prastų vakarykščių naujienų, tai yra verslo pasitikėjimo indeksas gamybos srityje, jisai buvo šiek tiek prastesnis negu tikėtasi. Svaras, po tos naujienos šiek tiek pakrito, tačiau po to labai nesunkiai atgavo savo pozicijas ir vėl buvo savotiškos aukštumos. Situacija turbūt panaši kaip su euru ir galimybės, kad investuotojai fiksuos pelnus, tikrai yra nemažos, tiesa, reiktų išlaukti, sulaukti ir pasižiūrėti, kas kaip.
Tačiau argumentai ir situacija yra panaši. Šveicarijos frankas turbūt labiausiai nustebinęs į valiutą, netikėtai visi duomenys iš Šveicarijos, kurie išėjo vakar, buvo puikus ir to pasekoje, kaip matome, USDCHF žengia dar žemyn ir naujina ne tik turbūt šių metų, bet ir, jeigu mes pasižiūrėsime, ir praeitų metų žemumas. Na, faktiškai mes jau turim netgi turbūt poros metų žemumą su USDCHF ir kaip matome pastaruoju metu kainos juda tik žemyn, kas rodo stiprų Šveicarijos franką. Tiesa, nereikėtų labai žavėtis tuo kritimu ir tikėtis dar parsiduoti, kadangi Šveicarijos centrinis bankas jau yra oficialiai pareiškęs, kas svarsto galimybę apie intervenciją, ko pasekoje kaina galėtų stipriai šoktelti viršų. Tikrai Šveicarijos bankas nesiruošia papildomai stiprinti Šveicarijos franko, kuris, na, brangus nėra, labai pozityviai veikiantis Šveicarijos ekonomiką. USD Kanados doleris, matome, krenta kelintą dieną iš eilės ir nepaisant štai šitos žvakės, kuri tarsi ir signalizavo apsisukimą, matom kainą vėl prie žemumų. Na, man daug kas, bent jau techniškai žiūrint, sufleruoja, kad greičiausiai bedarbystę mes turėsime neblogą, arba net jei mes tie turėsime ir prastą, daugelis gali fiksuoti pelnus tiek USD Kanados dolerio, tiek euro dolerio, tiek GBP USD. Kur, na, tos valiutos galėtų pikti JAV dolerio atžvilgiu būtent po bedarbystės. Vis tik techniškai atrodo į dolerio brangimo pusę būtų lengviau judėti rinkai, na, o aišku, pirkėjų, kitaip sakant, pardavėjai JAV dolerio atžvilgiu tikrai bent jau duotų momentų netrūksta. Australijos doleris turbūt buvo viena iš nedaugelio valiutų, kurios vakar prarado kažkiek pozicijų JAV dolerio atžvilgiu. Net Naujosios Zelandijos doleris ūgtelėjo, na ir jeigu žiūrėsim bendrai, auksas kol kas stovėjo vietoj ir tai, kad, na, silpnokas Naujosios Australijos doleris rodo, kad gali būti, kad mes turėsim kažkokią tai korekciją, galbūt net šiek tiek stipresnė, tačiau jeigu Naujosios Zelandijos doleris atnaujintų aukštumas, aš manyčiau, jisai paskui save patemtų ir Australijos dolerį. Na, euras GBP prekiavosi, jeigu taip žiūrėt kontroversiškai, euras šiek tiek buvo stipresnis už svarą, tačiau pasekoj to, kad vakar išėjo Didžiojo Britanijoje prastos naujienos. Verslo pasitikėjimo indeksas gamybos srityje vis tik buvo prastokas tas ir suprantama, kad atsispindi grafike. Na, euras jena vakar pramušė galų gale tą 136,5 ribą ir panašu, kad juda toliau į viršų. Antras sekantis sustojimo taškas turėtų būti 139 jenos už eurą, kas yra ne tiek ir daug apie 2000 punktų nuo dabartinės kainos. Labai tikėtina, kad tą lygį irgi euras jena, manyčiau, pasieks. Na, o argumentų tam irgi yra tikrai daugiau negu reikia. Indeksai vakar prekiavosi kontroversiškai, Dow Jones'os, galima sakyti, prekiavosi visą dieną vienodai. Na, o jeigu mes pasižiūrėsime 10 metų obligacijų pelningumus, tai jie šauna į rekordinės aukštumas ir panašu, kad investuotojai vieningai sutarė, kad palūkanų, žemų palūkanų amžius jau praeityje ir artimiausiu metu bus keliamos palūkanos turbūt absoliučiai visur, skaitant Jungtinės valstijas, Kanadą, Didžiąją Britaniją ir net Eurozoną gali artimiausiu metu, kaip vakar rodo pranešimai, paskelbti, na, Europos centrinis bankas paskelbti, kada kokie gyponai, kada bus nutraukta obligacijų pirkimo programą ir gali būti, kad jį bus nutraukta anksčiau, bei kada gali būti pradėtos kelti palūkanų normas. Na, S&P 500 nestipriai prarado kainoje, tačiau, na, judėjimas buvo gana vangus ir to atšokimo į viršų bent jau mes nematėme. Na, o nafta aiškiai juda į viršų ir panašu, kad OPEC'o sutarimo, kurio visi gana neblogai laikosi, matydami rezultatą, greičiausiai turi ir didelį stimulą laikytis OPEC'o sutarimo, tai yra sumažinta laikyti naftos gavybą ir riboti jos patikimą į rinką. Matom, nafta šoktelėjo iki 66 dolerių, tiesa, artimiausių metų manyčiau, kad galėtų pasiekti ir 70. Vis tik tai, ką daro OPEC'as, viskas yra pakankamai veiksmingai. Na ir paskutinis, turbūt, įdomiausias dalykas, tai yra kriptovaliutų kritimas vakar. Krito absoliučiai visos kriptovaliutos, įskaitant net ir tas gerasias, tokias kaip Etheris.
Tačiau, jeigu pasižiūrėsime, kas vyksta dabar, aš sakyčiau, matome valandiniam grafike, bent jau Etheris yra suformavęs tokį apsisukimo plaktuką kartu ir Bitcoin. Na, jeigu grubiai pakomentuoti, kas vyksta su kriptovaliutom šiuo metu, reiktų pasakyti kelis aspektus. Pirmas aspektas tas, kad na, kritimas kriptovaliutų duotų momentų susijęs ne su kuo kitu, o su to, kad investuotojai, kurie tikėjosi labai lengvų pinigų, greitų pinigų, greito kilimo matydami na, gruodžio, lapkričio mėnesio kosminius augimus, buvo labai susigundę ir prisipirko tų kriptovaliutų, ypač tada, kai jos na, pakryto per išpardavimą. Kai kas galbūt nusipirko net ir aukščiausiam lygmenį ir dideliam kainom. Ir matydami, kad tų greitų pinigų dabar bent jau nebus, jie supranta šitą dalyką ir automatiškai nori greitai susigražinti pinigus, nes nemato prasmės laukti ilgiau, bijodami tos, sakykime, dar didesnio kainos kritimo. Suprantu, kad didžioji dalis bent jau buvo iki praeitų metų pabaigos investuotojų būtent neprofesionalių, na ir suprantama, kad ten panikos laipsnis jaučiamas greitai ir dėl to kriptovaliutos krenta. Kita vertus, tas parabolinis kilimas, jisai niekada nesibaigia gerai, po jo visada seka didelės korekcijos, kas na ir vyksta dabar. Tikėtis to kritimo galbūt kažkada tikrai reikėjo, nes po aukšto kilimo visada seka aukštas ir kritimas. Iš kitos pusės reiktų pastebėti ir teigiamų savybių, kadangi žmonės, kurie pirko na, ir dabar pardavinėja kriptovaliutą, tai yra jie pirko tik spekuliaciniais tikslais, net nepasidomėjo, kiek verta apskritai galėtų būti ta blockchain technologija, ką jinai duoda iš tavęs ir kokią tai galėtų atnešti naudą apskritai visai žmonijai. Suprantama, kad investuojant į nežinomą produktą, vėliau, kai kaina pakrinta, tu ir nežinai, kaip elgtis, todėl jos pardavinėjai. Reiktų pažymėti gerą dalyką tai, kad rinka greičiausiai po truputį profesionalėja, net ir ši jauna, būtent kriptovaliutų rinka, ir panašu, kad na, tų profesionalių dalyvių vis daugiau atsiranda, kurie vis tik tai nėra linkę daryti tokius didelius sviravimus, kokie buvo bent jau praeitais metais ar anksčiau. Ir greičiausiai ateityje tų sviravimų mes matysime mažiau, o augimas bus toksai laiksmiškai, sakyčiau, netgi lėtesnis, tačiau užtikrintesnis be jokių didelių pakritimų. Dėl šios priežasties sakyčiau, kad korekcija dar yra tikrai galima ir netgi jeigu žiūrėsime, aš kažkada esu išsiskaičiavęs, kad 7,5 7900, tai yra tos kainos, prie kurių bitkoinas galėtų nukristi ir prie kurių galbūt vertėtų to bitkoino dar užsipirkti. Kita vertus, atsiminkit vieną dalyką, kad bitkoinas dar yra viena su juo problema, kad jisai labai lėtai vykdomas jo transakcijų. Na ir investuotojai ne visi pasitiki pačių bitkoinų, tačiau kita vertus mes visada galim paimti eterį, papirkti eterio ir pabandyti paspekuliuoti su juo. Jo, kad jeigu pasižiūrėsime techniškai, eteris dabar yra ties stiprių palaikymų, ties 900-ais, ko pasiekoje tikrai nenustepčiau, jeigu eteris gana greitai atšoktų. Vis tik tai net ir valandiniam grafike mes matome štai šį plaktuką, kuris mums aiškiai signalizuoja apie galimą atšokimą. Su kitom kriptovaliutom aiškaus atšokimo kol kas aš nematau, ten matome savotišką kritimą, kuris, na, kaip matome, tęsiasi vakar stipriai žemyn, tačiau nepaisant to aš manyčiau, kad investuotojai greitų laikų gali užsimanyti padidinti savo portfelius ir papirkti kelias kriptovaliutas tiesiog vienu metu, tokiu būdu pasipildant portfelį. Kas įdomu, kad Zcash'as jisai pirmas nukrito ir pastaruoju metu jisai dugnų kaip ir nenaujino, lyginant su kitom kriptovaliutom. Todėl Zcash'as įdomus buvo to, kad jisai pirmas pats nukrito ir gali būti, kad jisai gali pirmas ir pakilti. Tai yra, kai kitos kriptovaliutos dar stovėjo vietoj, Zcash'as jau rodė žingsnius apie tai, kad gali būti kristi. Na, ar tikrai tai bus ta kiaurodė kriptovaliuta, mes pamatysime artimiausiu metu. O dabar tiesiog noriu palinkėti visiems geros prekybos, kas susiję su Amerikos bedarbyste ir palinkėti gražaus savaitgalį. Iki.